Aš galiu įrašinėti. Galiu? Sveiki visi, mano vardas Paulius ir su jumis socialinių tinklų tarnybos paruoštos socialinių tinklų žinios. Ir šiandieną mes aptarsime, kokios publikacijos labiausiai krėtė socialinių tinklų padangę ir ko jūs prikėlėt į Demiko subredditą nuo paskutinės STT laidos. Aš nesuprantu, ar aš naivus, ar durnas, ar aš tiesiog per daug prašau. Kodėl negali naujieji metai, metai einantys po tokių siaubingų metų kaip 2020, nors savaitę, nu nors vieną savaitę pabūt ramesni? Žiūrėkit, padarom tokį dylą. Skipinam Kapitolijos šturmą, skipinam Trumpo apkaltą antrą, skipinam Trumpo socialinių tinklų banų pasiutpolkę ir iš karto šokame prie įdomesnių dalykų. Gerai, nes visi jau pasisakė šiomis temomis ir nėra nieko, ką aš jums galėčiau dar pasakyti ar parodyti, kas suteiktų kažkokios pridėtinės vertės. Sausio 5 dieną Jungtinių Valstijų Centrinė Užsienio Žvalgybos Tarnyba arba Centrinė Žvalgybos Valdyba arba tiesiog CŽV rebrendinosi ir pristatė naują logotipą. Štai čia yra senasis CŽV logotipas, kuris agentūrą reprezentavo nuo pat jos susikūrimo 1947. Bent jau man taip atrodo. Jeigu klystu, pataisykit mane, bet nesugebėjau rasti jokių kitų CŽV logotipo variacijų ir gal šį jie naudoja ne nuo pat 47-ųjų, bet tai tikrai buvo jų pagrindinis ir geriausiai atpažįstamas logotipas. O štai čia yra naujasis logotipas, kuris, pasak popkultūros žurnalo Paper, labiau tinka reivo skrajutėje arba millennialsų pop-up shopui nei vyriausybiniai organizacijai, renkančiai ir analizuojančiai nacionalinio saugumo informaciją. O memai buvo, va tokie. Naujasis CŽV logotipas yra literaliai elektroninės muzikos festivalio Mutex skrajutė. CŽV toj paleis labiausiai minimal techno drum and bass 2021 EP. CŽV rebrandinosi į modulinių sintezatorių festivalį Berlyne. CŽV pasiruošė paleisti žiauriausią lineupą didžiausiam Detroito techno vakarėliui nuo 97-ųjų. Naujasis CŽV logotipas verčia manyti, jog jie man atsiūs elektroninio laiško šabloną, kuriame rašoma, jog agentūrai patiko mano SoundCloud'o gabalai ir jie nori išleisti skaitmeninį albumą savo 147 sekėjams. Užtrukau 20 minučių, kol sumaketavau naują CŽV atributiką. Dabartinė CŽV direktorė Gina Haspel sakė, jog tokiu prekinio ženklo pakeitimu buvo tikimasi iškomunikuoti apie dinamišką darbo aplinką agentūroje. Sausio 6 dieną britų komikas Alice Deris Beketas Kingas savo YouTube ir Twitter'o paskyrose pasidalino labai linksmų skečų pavadinimu Kiekviena skandinavų kriminalinė drama ir aš jums tiesiog užleisiu visą klipą, nes manau, kad turite tai pamatyti. Gunnar Gunnarsson? Ja. There has been another murder. I already know. The victim was my son. You don't seem very upset. We were not close. The killer could be anyone in Helgesund. That's over 7 people. Wait, I'm getting a call. Allow me to slip into fluent English. Hello? Gunnar Gunnarsson? Is it about my son, Gunnar Gunnarsson son? Understood. I know who the killer was. Who was it? It was you. Ta pačią dieną klipas buvo įkeltas į Redditą, kur susilaukė virš 160 tūkstančių teigiamų atsiliepimų. Ir nors YouTube Kingo vaizdo įrašas turi tik 140 tūkstančių peržiūrų, dabar jau turi beveik milijoną. Komikas gali pasidžiaugti, jog parodija Twitter'e išsprogo iki beveik 1,5 milijono. Sausio 11 dieną ispanų streameris Davidas Martinezas, savo fanų bazėje geriau žinomas The Grefg slapyvardžiu, sumušė Twitch'o individualios transliacijos žiūrimumo rekordą. Vienu metu Martinezas stebėjo beveik 2,5 milijono žiūrovų. Creer, acaba de tuitear Ninja. Acaba de tuitear Ninja también. 2,4 million live viewers on his Fortnite skin debut. Se pronuncia así. Congrats to GrefG, absolute monster, and you deserve it. Lig šiol tas pats rekordas, tai yra daugiausiai žiūrovų vienu metu, priklausė taip pat Davidui ir tai buvo 660 tūkstančių. Šį rezultatą streameris parodė dar 2020 gruodžio pradžioje, tai manau visai neblogai yra per mėnesį save perspjauti beveik 4 kartus. Turiu jums vieną klipą, kuris mieliausiame Reddit'o polapyje šiaip jau nebuvo labai populiarus, bet man jį Instagram'e atsiuntė draugė, tai dabar ir jūs jį turite pamatyti. Did you want them to play? Maybe they're not big enough yet. They'll play with you soon, okay? She's like, no, but right now. She said, why did I have 8 children if they can't even play with me? 100 000 apvautų ir nėra už ką. Paulina Skrabytė, atlikėja, radio laidų vedėja, 2011 vaikų Eurovizijos dalyvė, 5 Lietuvos balso sezono finalininkė ir mano nebiologinė sestra, sausio 13 dieną savo TikToko paskyroje pasidalino smagiu vaizdo įrašu, kuriame mano bendravardė kartu su savo pusisere daro veido antspaudus ant sniego. Wee. Wee. Wee.
Oui. Šitas TikTokas šiai dienai yra peržiūrėtas. Nu, kaip jūs mano, kiek ten tų peržiūrų? Nu, pusė milijono, gal ne, gal milijonas. Nu, gal du. Nu, gal su dideliu avansu kokie 3 milijonai. Virš 15 milijonų kartų. Ir aš nežinau, kur rasti tokią statistiką, bet pasak naujienų portalo 15 minučių. Skrabytės vaizdo įrašas tapo vienu daugiausiai peržiūrėtų Lietuvos TikTok istorijoje ir neoficialiais duomenimis per trumpiausią laiką surinkusių tiek milijonų. Nu, bravo, ką aš galiu pasakyti. Labai kieta lietuvių iliustratorė Herta Burbė. Ne, bet rimtai labai kieta. Labai rekomenduoju užmesti akį jos Instagramą ir Facebooką. 2020 gruodžio 30 dieną socialiniuose tinkluose pasidalino šią iliustraciją. Keista mintis 3109. Gal jau radai savo puselę? Ir čia manau, jog geriau nei pati Herta aš nepapasakosiu. Tai sausio 12 dieną iliustratorės pasidalinta publikacija skamba taip. Po dienos kitos Facebooko draugai man ėmė siųsti nuorodas. Darbo numeris 3109 užmatė jau be parašų baltarusiškose internetuose. Ir tai buvo pradžia. Po to, kai pametęs mano parašus, darbas pats išsivertė į ukrainiečių, baltarusių ir rusų kalbas, bei išsivaikščiojo po slaviškus internetus, paveiksliukas nesustojo. Jis nustojo rusenti ir ėmė anglėti, o su anglėjas įveikė Atlantą ir jau angliakalbiuose internetuose surinko virš 43 tūkstančių patiktukų. Tikrai taip, labai populiariame beveik 5 milijonus prenumeratorių turinčiame MeIRL subreddite lietuvės iliustracija turi virš 43 tūkstančių teigiamų atsiliepimų ir dar virš 20 tūkstančių 9gag portale. Facebooko vartotoja Ineta Birsieninė savo asmeninėje paskyroje sausio 13 dieną pasidalino šiuo mielu vaizdo įrašu. Ką tu? Einam namo? O kaip tavo karoliai, arčiukai? Parodė, kaip čia gražiai pasidabinės. Nu, ciciukai, o pasipošiai, ką? Arči, pasipošiai. Klipo, kuris aiškiai būtų pelnęs visų simpatijas, o subreddite pasiekimas 4,2 milijono peržiūrų, virš 75 tūkstančių pasidalinimų ir daugiau kaip 20 tūkstančių reakcijų. Lietuviai šiais metais tai matau rimtai nusteikę šturmuot socialinius tinklus. Sporto naujienų. Sausio 16 dieną Turkijos Superlygoje susitiko Istanbulo Basaksehir ir Sivasporo futbolo komandos. Mačo eigoje pradėjo snigti ir aikšteliai pasidengus storesnių sniego sluoksnių, baltas aprangas dėvėję Sivasporo žaidėjai žiūrovams tapo praktiškai nematomi. Topal. Epriano doldurdu ceza sahasına. Dembaba! Ama Alper Ulusoy itme var. Šios nuotraukos labai greitai paplito po socialinius tinklus ir tapo savotišku kompiuterinio žaidimo FIFA programinės klaidos memu. Varžybos baigėsi lygiosiomis, rezultatu 1-1. Pagrindinis šiandienos reportažas. Aš jaučiu, man bus labai sunku šitą paaiškinti, ypač kai žinau, kad žiūri mano mačiutė, bet pabandysiu. Vieno populiariausių visų laikų kompiuterinių žaidimų GTA 5 antrosios misijos arba pirmosios misijos po prologo gale yra scena, kurioje vienas pagrindinių žaidimo veikėjų Franklinas Clintonas apsižodžiuoja su savo draugeliu Lamaru Davisu. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I see you at work. Oh, nigga, don't hate me cause I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? Ši scena pavadinimu Lamaras pačirškina Franklina paskutinį mėnesį tapo pagrindiniu memsterių taikiniu ir buvo perdaryta ir perkurta įvairiausiomis variacijomis. Fuck you, I see you at work. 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 Mano YouTube rekomendacijų sekcija buvo vien tik šitie videkai. Galiausiai sausio 12 dieną šį memą vainikavo Slinkas Johnsonas ir Šonas Fonteno vyrukai, kurie žaidime ir įgarsina Lamarą ir Franklina. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you, nigga. I see you at work. I don't hate me cause I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Nah, better yet, maybe Tanisha call your dog ass and she quit fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga. What? Internautai labai džiaugiasi, jog memas išpildė savo pilną potencialą ir, kaip sakoma, has come full circle. Lamaras pačirškina Franklina tikrame gyvenime šiai dienai turi virš 9 milijonų peržiūrų, o visi kiti Lamaras pačirškina Franklina montažai kartu sudėjus tikriausiai turės virš milijardo. Gerai, taip, žinau, labai labai vėluoju su žalio ekrano medžiaga. Labai atsiprašau, man viskas šį mėnesį vėluoja. Mano vaizdo įrašas 3 dienom nuo startos vėlavo. STT, kaip žinia, labai smarkiai vėluoja. Kroksų konkursas vėluoja, viskas šį mėnesį vėluoja. Gerai, gal ne visiškai viskas.
Bet padarysiu, pažadėjau ir padarysiu. Pasitengsiu šią savaitę padaryti. Kaip tai, koks yra tas anekdotas? Jeigu vyras pažadėjo, tai vyras padarys. Nereikia jam visą mėnesį kasdien priminti. Filtruojamės pagal mėnesį ir aš labai tikiuosi, kad nebus visi memai apie tai, kaip nėra žalio ekrano medžiagos. Prieš šventės, po švenčių. Aš jį kažkur Instagram'e jau mačiau, kažkokie meme page'ai jau buvo pasigrobę jį. Virš 1100 apvautų, tai čia jau stipriai sakyčiau. Mano tėvai išvažiuoja iš namų savaitgaliu, aš ir mano brolis. Jau 4 metrai sniego lauke. Matot, pagavau tokį bairį greičiau negu įprastai užtrunku pagauti tokį bairį. Sunkūs laikai, demiko, pandemiko. Labai geras memas. Tas geras jausmas, kai mama pasako gražą pasilik. Labai smagu savo subredite matyti memus su Karoliu. Tiesa, šitą irgi. Kažkoks meme page'as buvo pasivogęs, tai jau teko pamatyti anksčiau laiko. Mokytoja, nevalgom per pamoką, galiu. Galiorka. Kai esi zoom'e ir netyčiai įsijungi mikrofoną. Iš karto manau, kad duodam auksinį apdovanojimą. Mama, užsidėk akinius, aš nereikia ir taip gerai matau. Aš žinau, kad šitie memai jau gan seniai gaunasi, jau 23 dienų senumo memas, bet man vis dar juokingas. Mama, ateik svečiams pasirodyti aš. Tėvukas demiko, demiko, pandemiko, pandemiko, papa demiko. Geras memas. Praeinu pro kambarį su sausainiu rankoje, mama. Iš tikrųjų, duosiu ir šitam apdovanojimą. Geras memas iš labai tragiško vaizdo įrašo. Nekimba jau 10 minučių, tėvas ateina iš mašino. Jie nežino, kad turiu 3 mimus. Mimus. Su 500 plus apvo. O, iš ties labai geras. Aš susimušė alkūnę, visos mano nervų lastelė. Subtitrai, liūdna muzika, kurčnebiliai. Mama nupirk GTA 5, aš noriu pažaisti Trevorą. Mama, mes turime Trevorą namie. Trevoras namie. Ar čia kažkoks lietuvių veikėjas iš 24 valandų, ar čia random bičas iš interneto? Gero apetito. Yes, Viktoriukas, memų karalius. Literaliai niekas, balandis, kuris yra kiemo vierchas. What? Kai nori šiek tiek labiau save atkreipti dėmesį. Vaikystė sugadinta. Ah, fuck. Visiškai sugadinote 3 veikėjus. Vienu memu. Kas naujausiais duomenimis yra turtingiausias pasaulio žmogus? Jeffas Bezosas, Bilas Gatesas, Markas Zuckerberg. Kai minus 20 ir nereikės eiti į mokyklą, visi mokslai nuotoliniu. Į lauką aš šiandien galėsiu ir neiti. Jie nežino, kad aš prisisiuoju. Beje, ne, jisai nesisioja ant sofos, bet jisai dar kartais pasisioja ant grindų, bet šiaip ar taip, va, auksinis apdovanojimas. Aš tikiuosi dar pamatyti Boržomį ekrane, Boržomį Paulius Kroks. Tai aišku, kad dar turėsim integraciją su Boržomį. Labai fainas, labai šiltas memas, bet tai aišku, kad turėsime. Kai iš pirmo kartą sėkmingai išsilaikai teisės, okei. Okay. Kieša, manga, anime. Aš iš tikrųjų norėčiau šitam memui duoti auksinį apdovanojimą. Achtung, achtung. Mokytoja, jūs negalite girdėti nuotraukų. Aš. Kai jis sako, ai, daryk, ką nori. Aš su savo tėčiu bendravau prieš pirmą karantiną. Aš su savo tėčiu bendravau prieš antrą karantiną. Aš su savoju susiskambinau per Zoom'o kalėdų rytą. Jūs bendraujat su savo... Kol supratau, kol prisiminiu šitą memo formatą, oh my god. Olegas Uzumaki. Kai ateini pas mamą į darbą ir tavo liepia ramiai pasėdė. Kai prausiesi dušė ir pradeda burbuliuoti pilvas. Nu tokio aš dar nemačiau. Jora sužavėjo iš vaizdus ugnegesys, žarstė komplimentus. Šok vidun. Varysim paieškot, kas klausė. Mano mėgstamiausias atlikėjai. Aš nežinau, ar Hang on a Tree in Japan yra originalus šito memo kūrėjas, bet jeigu tai parašyk man ir duosiu auksinį apdovanojimą, šitą mačiau Instagram'e. Tikrai labai geras memo. Ką mato tualetas kiekvieną rytą po... Šitas tikrai keliauja ant thumbnail'o. Yes, važiuojam. Aišku, prie to paties, kol dar turiu taškų, už šitą duosiu apdovanojimą. Nu, jis rimės, Uspaskicho vanduo, Boržomį, demiko per kitą video. Ne, to nupušusio idioto vandens mes tikrai neimsim. Gėrėm ir gersim Boržomį. Mama, nupirk PewDiePie kėdę, mama, turim PewDiePie kėdę namie, PewDiePie kėdė namie. Tu lyg tai Arvido pakeltą ranką ir Agnės. Tai Arvidai, prašau tuomet. Taip, kadangi mes priimame sprendimą dėl įvairių tarp savivaldybių, aš tiesiog noriu užakcentuoti ir galbūt mes reikalų ministrė.
tikrai, tikrai duodam platininį. Kai gauni 4 ir grįžti namo. Pajuntu aš plakant širdį, iš alnumas ją nugirmo. Godonų rožių vakare. Karolis jau jaučiu džiaugiasi, kad šitas memas turėjo savo pyką ir pradingo, ir dabar jis vėl atsidurs STT. Duokime auksinį apdovanojimą, šitas tikrai geras. Linkėjau į Karolį dar kartą. Aš išeinu iš tualeto, mama. Oi, tie tėvai. Kurti savo internetiniams puslapiams, pradiniams puslapiams yra greita, nebrangu, viskas labai paprasta. Ir kas geriausia, žinai, aš manau, kiek kartų gyvenime susidūrė su puslapio kūrimu, visą laiką kažkas puslapio. Dar apsipylė, išslapukauja. Geras memas, duoda auksinį. Šiandien tiesiog ant savo subredito apžvalgos išleisiu 20 eurų, tiesiog, kad pažiūrėčiau į memus. Kai mėgi su pana ir jį viduryje nakties nuknisa visą antklodę, nuklodama tavo nuogą Benjaminą. Mija, aš pavyzdžiui dabar iš vis negeriu alkoholio, visiškai, taip pat Mija. Mija metus užbaigė skandalingai, naujųjų išvakarėse į Vilnių bandė pravažiuoti neblaivi, bet... Aš nebandau jos teisinti, aš tik sakau, kad tai gal tuo metu, kai jinai darė pokalbį, jau buvo po. Tai pavyzdžiui, buvo jau kokios, nežinau, 5 dienos, kaip jinai negėrė. Siaubinga. Tai aš tau duosiu auksinį apdovanojimą vien dėl to, kad tu tikrai stengiasi ir darėjai. Aš susitrinkiu savo kojos nykštį, mano nervų sistemą. Mano nervas geras, aš reikia duosiu šitam apdovanojimą. Magi Ratio. Labai labai geras pastebėjimas. Mama, kodėl nežaidžiu su kaimynų vaiku, kaimynų vaiką? Šiuolaikiniai pirmokai. Penis, juokingai. Prašau, gerai. Taip, Hebra, man 8. Demiko padaro video su virtuvės šefais ir Demiko polapis su virtuvės šefų memais. Va, labai gerai, labai tinka iš tikrųjų. Geriau yra memų iš kulinarijos vaizdo įrašo, tikrai. Gal turit vandens? Dar jisai esu buvęs toje situacijoje, kur manęs prašo. Jis 5 kartus. Oh my god, gerai. Auksinis. Kai antrą savaitę, kaip nėra green screen, fuck, nu taip, žinau, labai atsiprašau, vat, netgi, žinai ką, aš vis duosiu tau auksinį už tai, kad aš dabar bandau nupirkti jūs, aš banduosiu auksinį už vien tai, kad vėluoju. Man, Pauliu, viskas skambės pošlai pasakius tokiu tonu, Demiko fans be like, šitas faršas man kažkur matyt. Kaip aš įsivaizdavau savo narkotikų dealerį, kaip jis atrodo? Kai Viktorui nepaina varkė su anti-covido vandeniu. Klasiokai, kurie sėdi priekyje prie pat mokyklos mokytojus stalo, tu sėdi klasės gale. Kaip kažkas išpranašavo, kad aš šitą kadrą naudosiu? Prieš 11 dienų įkeltas. Toks naujametinis. Vyrai, moteris, baltodžiai, juododžiai, turtingi, elgetos vaikai, žmonės, kurie šaudo fejerverkus per kalėdas, absoliučiai visiškai totaliai 100% pritariu ir fucking ban fejerverkai, užknisa jie. Selas publikoje, selas prie pareigų. Ką veiki gyvenime, užsiimu juodąją magiją. Klasika. Kai tas vienas debilas primena mokytoją apie namų darbus, visa klasė. Broliai ir seserys. Turiu skelbimą jums. Turime gaidį. Mokykloje. What? Yra vienas tukačius. Žasinas dėl... I am so confused. Kai priimi nepažįstamą žmogų į Snapchatą ir peržiūri, ką atsiuntė. Taip, Hebra, man 8. Kai mama pasako, kad negalėsi eiti į lauką, kol nesutvarkysi, nu... Vakcina... Viktoro vanduo. Visi gangsteriai kolkučinskai. Kol Kučinskas neišlenda iš maišo. Mama, ar galiu eiti į miestą, tau 20, tu net neturėtum grįžti. O dieve,
Nuostabiai ištrauka. Kai esi miręs viduje, bet pamatai juokingus kačių ir šunų vaizdelius. Prieš karantiną po... po karantiną. Aš ramiai sėdžiu sausinėm ir darau savo dalykus, mama. Geras vakaras pokalbį. Šiandienos orus mums pristato mylimiausias Laisvės TV memų maestro, penktą PVSO koja, kapitonas R arba tiesiog kislekas. Nu, Antonijau, kaip ten su tais orais? Bus šilčiau, bet kas iš to? A čia tikra Delfio antraštė? What the fuck? Ačiū kislekai, dėkuoju jums už dėmesį, mėly žiūrovai, ir susitiksime jau kitoje STT laidoje. Sausio naujienų sporto 16 dieną Turkijos Super lygoje. Sausio naujienų sporto 16 dieną.